Taigi, esu labai linksma, mėla, žavi. Labai mėgstu keliauti, šokti, kepti piragus, bet nevalgyti, kepti. Vairuoti automobilį. Naudojasi plastinį chirurgą arba kokiu ten ne. Paslaugą? Ne. Natūrali. Natūrali, ne. O ką tai gali pakelti ir suraukti? Antakius. Galiu. Mano pranga dalimis kažką galiu pakeisti arba visai nusiimti. Parodyk savo aistrą. Joanui labai reikia. Jonelį, vargšelį. Tai pabrėžė, kad aš esu labai atviras ir lengvas žmogus. Ačiū. Turiu vyrą, gyvenam kartu, bet santuoka nėra užregistruota. Supratau. Taip, su ja neišėsi šį vakarą. Užimta? Užimta. Nu tai ačiū tada, jeigu užimta, tai...